Labadienos žiūrovai. Arba, kaip aš pamėgau sakyti, kaip sekasi mano gaujos nariams. Čia Risa Lūzas ir aš šiandien žaisiu Slender Space. Turiu pasakytais du dalykus. Slender sujungtas su Dead Space. Abu žaidžiau, abu baisus. Čia mat yra parašyta 2 player coop, jeigu nesimato. Bet jo kol kas nėra. Kai bus, pranešit kas nors man, kas praneš pirmas. Su to ir pažaisiu. Aišku. Na ir prieš pradėdamas filmuoti noriu priminti vieną dalyką. Kai surinksiu 100 subscriberių, lietuviškai gerbėjų, tada sukursiu specialų filmuką su savo kamera. Kaip tik dabar į mane žiūri, prašo jūsų. Tai neverskit jos laukti labai ilgai. O aš tada pradėsiu. Štai žinomas grynas Slenderis. Neturėjau ko pažaist daugiau. O ir šiaip čia specialus šešadieninis filmukas. Tai mėgaukitės. O reikia surinkti 6 power nodes. Na, power nodes, power nodes. Ai, kažkas skirti galiom, kažkas. Kas čia? Kas čia buvo? Labiau panašu į Slenderį su Dead Space vietomis. Man šalta. Man iš tikrųjų. Ei. Žiurkės čia tik tais, viskas tvarkoje. Aš Slenderio nemėgstu. Kaip senai nežaidžiau aš Slenderio. Tai mėšlo. Reikės sugrįžti gal kada nors. Na čia pakankamai panašu, labai trumpas filmukas, bet manau, kad išsigaisiu. Dingsiu lauk iš čia, nenoriu čia būti, nenoriu. Ei. Kas čia buvo? Mane kad verksiu. Ne, kol kas dar ne. Moterų vyrų, ei moterų. Slenderis čia tikrai nes. O be to aš moteris tame žaidime. Štai taip atrodo power notes. Čia moterų tualetas, tu negali čia eit. Ar jau čia atskirtumą, mano balsas pasikeitas. Jo, aš irgi tai supratau. Slenderio jau išlūs, čia gali būti slenderis. Bet jo nėra. O, kas čia, negalim. O, pata. Turėčiau 100 subscriberių. Pamatytumėt, koks aš buvau apsišikęs. Net plaukai pasistojo, jeigu taip galim sakyti. Man gaila jūsų, kad jūs nematot. O jeigu visgi norit pamatyti, tai kvieskit draugus, kvieskit šeimas. Visus, kuriuos pažįstat. O aš žaidžiu toliau. Oi, tik ne tokia vieta. Kas čia? Oi, tu neturi pavernau turbūt. Tylėk kaip pušinisa, papūga, net uždengiu, bet vis tiek į kalbą. Kas turi papūgas, tas supras. O, keturių betrūksta. Galim išjungti šviesą, koks stebuklas. Su Half-Life garsu. Aš sakau, aš žinau. Aš žinau, čia daugiau nieko nebus. Nes čia gerina Slenderio kopija. O. Čia net bėgt negalim greičiau. Kaip aš Slenderio išvengsiu. Ai. Ai karamba, pum. O! Gaidys tu! Užmušiu jūs visas. Širdies smūgį gavau. Čia kiti tualetai. Turbūt. Tualetai.
Gerai, įjungiu savo kietolio modą. Slender, gaidy, kur tu esi, bled? Išlystu man visai nebaisus. Kaip pisiu į galvą, mirsi tu ten vietoj. Nagi, gaidy, išlysk. Pijai, ar ne? Maniau, kad moterų tualete sėdėsi išsigandęs. Bet ne. Nu ką, truputį nuvertinau tave. Oi, čia jau būme. Na, mano jautrusis, aš bijo žaist, tai aš pažaisiu už jį. Čia kaip tamsu. Aš tokių žaidimų daugybė esu žaidęs, tik koks man skirtumas. O, ir jūs žinot, kas čia per vieta. Kažką primena, bet... Ai! Aš čia atsimenu, kai tave mačiau. Oi, sumaišiau, ne tam parašiau. Žinot, kaip būna tai per Skype'ą. Tada supranti, kad kažką kalba apie tave. Arba kažką sako, bet tu prie to nesi. Man gaila tų žmonių. Koks gerumas žais man žaidimą, kai... Nėra kur eit, pašok net negaliu. Kas čia per kojas nesuprantu? Normalus žmogus pašoktų ir tiek. Labai lengvai jis čia pereitų. O aš negaliu, aš čia kažką vargstu. Štai apie jau ratu. Slendri, tu gal visai debilas. Jeigu toks kietas, tai ateik čia. Oi, oi, čia ne aš tev užklikiau, ne. Ei, matėt? Matėt? Turiu tris. Čia ne, aš tiek likiau, nieko tokio, suprantat? Čia galėjo klyt kažkas kitas, gal oras, gal tavo mama. Oi, ne, neminėkim jos geriau, tegul jį ten būna darbę ir toliau, atsiprašau. Gerai, aš dingstu laukiu, čia turėjo būti tik trumpas filmukas, kuriame niekas nenukentės. Čia atrodo, kad aš pats jau nukentėjau. Dabar manysit, kad aš kažkoks bailys. Bet aš ne iš tų, kur pralaimė dar nenugalėti. Ir aš ten buvau. Ir jums pasakas vaikai sekiau. Na gerai, ne tą kalbu. Paim! Kas čia per mėšlas? O, paėmiau. Matot, kaip reikia žaisti siaubo žaidimus. Reikia paimti blogį, o ne bėgti nuo jo. Nesuprantu, ko čia bijot. Turbūt aš galėčiau naktį net perėkštą žaidimą, dabar... Ne. Dabar... Nebenoriu žaisti. Man net ašarą išbėgo. Aš net apsiverkiau besėdėdamas. Štai ir baigėsi visi kietumai. Kur pelė? Net taigi nesąmonė. Čia neįmanoma buvo perėti. Nekenčiu jūsų. Staigiai prameskim akį pro komentarus. Aš per jaunas numirti. Ką? Slenderis gali bėgti? Rožės raudonos, tulpės mėlynos, slenderis yra per plonas, kad tave išgazdintų. Paspausk F. Jis mane apsuko, kur mano plazmos pjoviklis. Slenderis! Dead Space su Slenderiu. Atrodo tikra. Ar bent šitas mėšlas veikia? Manau, kad daina, kuri groja meniu, yra tikrai smagi. Baisi, bet gera. Na gerai, užteks. Šūdus, aš taip išsigandęs senai nebuvau. Gerai, aš baigiu šitą epizodą, eisiu pažiūrėti pats kaip žaidžiau.
Bet tai mėšlas. O jeigu užmiršot, ką aš sakiau pradžioje, tai atsukit filmuką, nes ten tikrai buvo svarbios informacijos. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir jeigu patiko šitas filmukas ir norėtumėt daugiau tokių panašaus stiliaus mažų žaidimų, kaip pažaidžiu šeštadieniais, tai paspauskit like ir parašykit komentarais. Ir iki kitos dienos, kito filmuko. Iki.